Visų pirma, noriu išreikšti pagarbą Prienų komandai. Man patiko, nebuvo didžiausia žmogaus, bet iš tikrųjų labai gerai kovėsi. Ir aš žaidėjams dabar priminiau, sakau, jūs nelabai atkreipėt dėmesį, kad jie nugalėjo Juventus, jie vos nelaimėjo prieš Žalgirį. Yra gerai tokioje kondicijoje, jau dalis sezono ar pusę sezono praėjo. Tai reikia juos gerbti. Taip, kad aš vertinu kaip tokią sunkią, bet svarbią pergalę ir džiaugiuosi to, aišku, bet pagarba didelė varžovų. Treneriu, po pirmos pusės buvo lygų, po to antroji turėjo 15 taškų persvarą. Kas pasikeitė, kas pasikeitė jūsų žaidime ir varžovų? Pasakiau, dabar atėjęs į rūbinę, aš norėčiau jūs matyti gynyboje tokios, kokioje buvo trečią kėlinį. Tiesiog vienas paskui kitą perimti kamuoliai ir nesvarbu, ar didelis ar mažas ten. Ir Zy, ir Giedrius paskui išėjo, žiūriu, jau ten nebėra, jis toks šoka kartu. Nu, kaip pasakyti, super, kaip jeigu ten mūsų Eimantas yra gal metikas, snaiperis toks ir gynyboje tiek nekreipdavo dėmesį, jis dabar buvo vienas geriausias. Aš pagyriau ir sakiau, nori, tu parodėjai, kad tu gali, dabar turėsi man visą laiką toksai būti. Tai džiaugiuosi, už tą trečią kėlinį tai ypač. Ketvirtam kėlinį turėjote ir persvarą, bet po to toks labai greitas žaidimas buvo į abi pusės, paprašėte ir per traukėlės. Kas ten netenkino ir kaip manote, ar geras žaidimas buvo ar ne tuo metu? Ne, aš visą laiką sakau, reikia žaisti protingą krepšinį, kuris veda į pergalę, o ne kažkokį pasibėgiojimą. Jeigu mes gerai pasiginam, taip mes galim užpult po dviejų perdavimų, mesti krepšį, kad ir tritaškis, tai yra po geros gynybos galima pult. Bet mes užpuolam skubotai ir neįvyksta net metimas arba kokia klaida ir varžovai užbėga. Mane tas labiausiai pykina, taip neturėtų būti. Čia varžovai daugiausiai taip ir naudojasi. Čia, tai tritaškį pataikė, tai perėmė iš pusę aikštės, nepajuto, žiūri, kad 8 taškų nėra per pusantros minutės. Tai čia mane tas labai pykina. Treneri, metus pasitikot, būdami ketvirti, tikrai kol kas rezultatas neblogas. Kaip vertinat savo komandos tą pirmą sezono dalį ir ketvertas, kaip suprantu, ir tikslas jūsų ir yra, ar ne? Nu, taip, net aukščiau reikia galvoti, tada gal pasieksi tą maksimumą svajoką apie neįmanomus dalykus. Nežinau, tiesiog aš visą laiką su tokios nuomonės, kad reikia trijų banginių. Reikia, kas trenerio idėjas perdada aikšteliai, tai yra įžaidėjas, tai yra didelis žmogus, kur sunkiu momentu galima paduoti kamuolį ir jisai įmes. Ir turėt metikų, kur greitam polime, ten besikeičiančiose situacijose, kad turėtum pataikančių žmonių. Tai dabar galima sakyti, jūs žinot, apie ką čia aš maždaug kalbėjau, tai tose pozicijose turim žmonės, tai gavosi, kad nereikėjo laukti po naujų metų, kol susižaisim, kol susidėliosim į vietas, tai gavosi geresnis rezultatas. Prieš rungtynes bandėm skaičiuoti, kiek jūsų buvusios Šiaulių komandos žaidėjų dabar yra treneriais. Tai ir Pauliukėnas, ir Giedraitis, čia kitoj pusėje buvo Gaidamavičius, Urbonas dirba, Valuckis, Tankevičius. Kiek jums pačiam yra tai malonu? Man tai keista, kad kartais tokių negražių kokių palyginimų ten sulaukiu, aš toks jaučiuosi jaunas žmogus, bet iš tikrųjų tai jau daug labai senai dirbu ir gal ir senai atrodo, bet sakau, jaučiuosi jaunas ir mano gyvenimas tai yra krepšinis, ar čia, kad komanda pergalę skintų, kur bedirbi, ar kad tavo žaidėjai eitų vis aukštyn. Aš visą laiką taip sakiau, net dar Tauro salėje, kai žaisdavom, ten neverk ir Mindaugas Žukauskas pasakęs, daryk tai, ką pasakiau ir viskas. O paskui ten kalbam po varžybų, aš dar sakau, turi žaisti, kad tavęs niekas nesulaikytų. Kaip tu peržengsi tos marškinėlius Šiaulių komandos, aš pats išvarysiu ten į Žalgirį, Lietuvos rinktinę. Tai toks mano kaip trenerio tokia lyg tai tas piedestalas toks. Čia turi būti geriausias, eik į kitą komandą. Niekada neik už pinigus. Būk geras, padaryk kažkokį rezultatą, kad žmonės tave išleidėtų, verktų, kad tu kažką padaryt čia gero, kad tada galėjai ramės sąžinė į aukštesnį lygį. Tai toks mano darbas, aš ne tik strateguoti noriu, aš noriu, kad žmonės kiltų, kad žmonės kažką pasiektų, komandai, kad būtų gera. Na ką, noriu pasidžiaugti iš tikrųjų vyrais komanda, kad parodė tokį komingumą gerą. Jau buvom tokie biškiai privargę, vieną atkarpėlę, kitą atkarpėlę, tokį klaidelių pasidarėm, jie ant greit užbėgo, biškiai atitrūko, bet mes
sugebėjom sugrįžti į varžybas, dėl to ir labai džiaugiuosi. Ir gale dar davėme kovo. Galbūt, jeigu būtume tos kelis laisvus metimus įmetę, galbūt buvo ir įdomiau. Aišku, blogi dalykai yra, kad leidome 15 polime atkovotų kamolių duoti, bet šiandien neturėjom vieno didelio žmogaus, tai Durgamo, kuris vis dar serga. Kas atsitiko trečiam kelinį, kai turbūt esminis turbūt buvo ketvirtis? Nu, jie Šiauliai paėmė mums kažkiek agresyviau ir mes tokie suskydom ir perėmė tokį kamolių ir užpolentų greito. Tai va, toks dalykas, sakau, gerai, kad paskui grįžom atgal. Prienai yra dažniausiai klystanti komanda Lietuvos krepšinio lygoje, šiandien irgi nemažai tų klaidų, ypač trečiam kelnyje. Kur mato didžiausią problemą ir kaip reikia bandyti tai taisyti? Tai va, pirmus du kelnius mes padarėm tik tai 4 klaidas ir kai žaidėm tokį gerą krepšinį, o paskui pradėjo 1-5 svičą daryti Šiauliai, atakavo paso liniją ir mes nesugebam priimti tokių gerų sprendimų, jauna komanda. Ir tie pasai vat, į rankas ir paskui išbėgant greitą labai pakenkia mums. Reikės dirbti šito, daugiau ties kamulio prieimimo, ties kamulio įvedimo paprasčiausio tenais. Dirbsim. Kaip savo komandos žaidimą matot, kaip norėtumėt, kad jį rungtyniautų? Matau taip, kad tai yra jauniausia komanda lygoje ir visada turime rodyti energiją. Nepaisant to, tą mes ir darėm, mes visas varžybas stengiamės, spaudžiam varžovus nuo galinės linijas. Ta ir darysime. Ar matot postumis į priekį vis dėlto žiūrint sezono pradžią ir dabar, na, laimėta ir prieš Uteną, su Žalgiriu kovota labai atkakliai ir šiandien su Šiauliais? Ne, tai matome, kad vaikinai auga ir ties to dirbsime ir jie tikrai užaugs ir tikiuosi ateityje jau turėsim pergalių. Ar visai žaidėjais esat patenkintas ar kažkokių permainų gali būti komandai? O dėl to dalyko nežinau, pats tik tais 2 dienas dar čia su komanda, 3 beveik. Tai dar sunku kažką pasakyti, dabar yra kaip yra, reikia, kad sugrįžtų po lygų, nes vakar grįžo tik tais Ignas Argiūnas, Durgamo dar nėra, tai nežinau, čia su vadovais kalbėsimės, aš nežinau, kokie jų tikslai čia keisti kažką, ne, bet šiaip aš patenkintas komanda, kokia yra dabar. Prieš tai buvęs treneris nelabai pasitikėjo įdį, kol kas dar nebuvo mestas į kovą, o dabar šiandien jūs jam leido 21 minutę žaisti, kaip vertinat šį žaidėją ir kaip jo pasirodymą šiandien? Nu, įdį, jisai irgi pirmą kartą Europoje yra, jam reikia dar daug tų taisyklių išmokti, gan neblogai dirbo per treniruotės, aktyvus, šiandien tikėjomės aktyvesnio žaidimų ir gan neblogai, tik tai su pataikymu kažkiek prastokai, bet bandysime, naudosime, žiūrėsime, kaip jam seksis toliau.